Sveiki! Jūsų dėmesio į rubriką Lietuviai užsienyje, kurią šįsik pradėsime nuo sveikinimų Valdui Dambrauskui. Jis su Razgrado Ludogorets komanda gegužės 4 dieną 3-1 nugalėjo Beroje futbolininkus, bei užsitikrino Bulgarijos čempiono titulą. Dar po 4 dienų Ludo savo stadione buvo pasveikinti kaip naujieji šalies čempionai. Nors ką ten naujieji, Razgrado ekipa Bulgarijoje yra nepralenkiama 10 metų iš eilės. Ta diena geros nuotaikos čempionams nesugadino ir pralaimėjimas 1-2 Plovdivo Lokomotyvui. Dar po savaitės Ludogoreca 4-1 įveikė ir Sofijos CSKA. Buvusi Dambrausko karjeros stotelė Goricos ekipa Kroatijoje yra vis dar trečia, ir jei tokia situacija išliks po 2 turų, gali būti, kad treneris bus pagerbtas ir šios ekipos. Paskutiniajame ture Gorica 0-4 buvo sutriuškinta Mindaugo Nikoličiaus vadovaujamo Splito Gaiduko. Ilgą laiką tvirtai penktoje vietoje buvęs Gaidukas per paskutinės 4 rungtynes iškovojo 10 taškų ir teoriškai dar gali aplenkti Goricą. Gerų žinių lietuviai siunčia iš Turkijos ir Ispanijos. Emilijus Zubas su Demirspor paskutinėse sezono rungtynėse 4-1 nugalėjo Menemenspor ekipą, tapo pirmos Turkijos lygos nugalėtoju bei iškovojo kelialapį šalies elitinį divizioną. Pats Zubas šias rungtynes stebėjo nuo atsarginių suolo, o jo komandos pergalė čempionate labiausiai įkvėpė trenerių pasikeitimas. Tai vyko likus 10 rungtynių iki sezono pabaigos. Per tas 10 rungtynių Demirspor iškovojo 9 pergalės ir kartą sužaidė lygiosiomis. Ispanijos 4 lygos nugalėtojų tapo Deimantas Petravičius, kurio atstovaujamas Agilas klubas nugalėtojų vardą užsitikrino likus 1 turui. Prieš paskutinio turo rungtynėse Agilas išplėšė dramatišką pergalę rezultatu 1-0 prieš Marmenor futbolininkus. Petravičius žaidė starto sudėtį ir aikštėje praleido 68 minutes, o jį pakeitęs veteranas Kalu Ukė per pridėtą rungtynių laiką pelnė pergalingą įvartį. Po šios pergalės Agilas turi 54 taškus ir jokia kita komanda jų pavyti jau negali. Tai reiškia, kad Agilas kyla į 3 pagal stiprumą Ispanijos divizioną. Nugalėtojų netapo, bet aukščiau kyla ir Marius Adamonis su Salernitana. Serija B pirmenybės 3 pergalėmis užbaigusi Salernitana užėmė 2 vietą ir į elitinę šalies lygą pateko be papildomo turnyro. Pats Marius ir šiose rungtynėse nežaidė, o per visą sezoną aikštėje praleido 270 minučių, per kurias nepraleido nei vieno įvarčio. Su 69 taškais Salernitana į Italijos futbolo elitą sugrįžo po daugiau nei 20 metų. Iš Rumunijos su čempiono titulo gali grįžti ir vartininkas Giedrius Arlauskis. Jo atstovaujamas Klužo CFR klubas likus 3 turams, 1 tašku lenkia Bukarešto Steaua. Dabartinė situacija Klužui galėjo būti ir geresnė, ir blogesnė. Gegužės mėnuo šiai ekipai prasidėjo rungtynėmis būtent su Steaua. Tas iki ilgą laiką atsiliekančių vaidmenį buvusi Arlauskio ekipa rezultatą per pridėtą laiką išlygino bei saugojo pirmąją vietą. Per kitas 2 rungtynes Klužas iškovojo pergalę ir patyrė pralaimėjimą. Dar viena džiugi žinia iš Vokietijos, geriausias 2015 Lietuvos futbolininkas Lukas Palvis grįžo į rikiuotę. Nors šiame sezone oficialių rungtynių jis jau nebesužais, bet veikiausiai tą galės padaryti kitame sezone, jei jo atstovaujamas Kaiserslautern klubas neiškris iš 3 Bundeslygos. Luko kontraktas įsigalios dar vieniems metams. Paskutinėse rungtynėse Kaiserslautern 4-1 sutriuškino Werdingen ekipą su Edvinu Girdvainiu. Situacija turnyro lentelėje šiuo metu tokia, kad likus 2 turams Kaiserslautern turi 4 taškais daugiau nei deganti zona. Savo ruoštų Werdingen iki išlikimo trūksta 1 taško. Nepaisant pergalės paskutiniajame ture 1 taško iki išlikimo pritrūko ir Arvido Novikovo Erzurum klubui. Geriausio praėjusių metų Lietuvos futbolininko sutartis su klubu galioja dar 2 metus, tačiau kaip yra pareiškęs pats lietuvis, antroje Turkijos lygoje žaisti jis nepageidauja. Beje, tie žodžiai dar buvo ištarti iki nesusipratimo, po kurio Arvidas buvo nušalintas nuo komandos. Puikiai 4 pergalių seriją Latvijos čempionate gali pasidžiaugti Vytautas Černiauskas. Jo RFŠ ekipa čempionate yra 2, tačiau turi dar 1 rungtynes atsargoje. Vartininkas iš Lietuvos toje pergalingoje serijoje sausus vartus sugebėjo išlaikyti net 3 kartus. Kazakstano Premier lygoje trenerį Aleksejų Bagą atleidęs Aktobė klubas iškovojo triuškinančią pergalę. Aktobė išvykoje 5-1 įveikė Žetisų klubą. Aktobė gretose Artūras Žulpa buvo įtrauktas į starto sudėtį, tačiau jo komanda jau 5 minutę gavo raudoną kortelę.
Todėl lietuvis 12 minutę buvo pakeistas. Pati Žetisų ekipa 29 minutę taip pat gavo raudoną kortelę ir kai jėgos aikštėje įsilygino, Aktobė sugebėjo dominuoti bei mušti 4 įvarčius. Po šios pergalės Aktobė pakilo į 9 poziciją. Dar 2 laipteliai žemiau yra Kizilordos Kaisar klubas su Karoliu Laukžemiu. Nesėkmingą atkarpą žaidžiant ekipą per paskutinės 4 rungtynes sugebėjo iškovoti vos tašką. Puolėjas iš Lietuvos visose rungtynėse buvo starto sudėties žaidėjas. Vienose jų pelnė 2 įvarčius ir dar užsidirbo geltono kortelę. Tiesa, Lvovo savo sudėtį neregistravo Donato Kozlausko, o Donetsko Olimpik klube Danielis Romanovskis liko ant suolo. Rungtynės tarp komandų baigėsi lygiosiomis 1-1. Tai buvo paskutinė sezono rungtynės, po jų Lvovas su 29 taškais finišavo 8 vietoje, Olimpik klubas su 22 taškais liko 13, bet išsaugojo savo vietą stipriausioje šalies lygoje. Izraelyje tarpusavį susikovė Ernesto Šetkaus ir Domanto Šimkaus klubai. Abu lietuviai nežaidė rungtynės tarp Tel Avivo, HPL ir Kfar Sabos. HPL ekipų baigėsi lygiosiomis 2-2. Šetkų klubas taupė Izraelio taurės pusfinaliui, Šimkaus komandai negalėjo padėti dėl traumos. Šimkaus komanda pralaimėjo ir dar vienas rungtynės 2-3 Haifos HPL-ui ir dar labiau sumažino šansus pakilti iš paskutinės turnyro lentelės vietos. Tel Avivo HPL paskutinėse rungtynėse 0-1 pralaimėjo Bnei Jehudai, tačiau 11 poziciją išsaugoti sugebėjo. Šetkus šiose rungtynėse jau žaidė. Geriausiai iš lietuvių Izraelyje sekasi Džiugui Bartkui, nors per paskutinės 2 gegužės mėnesio rungtynės Kirjat Šmonos klubas iškovojo vos tašką, tačiau turnyro lentelėje ši komanda užima 5 vietą. Abiejose rungtynėse Bartkus buvo pagrindinis komandos vartininkas. Izraelyje gegužės 11-ąją turėjo būti sužaisti taurės pusfinalio susitikimai, tačiau dėl neramumų šaly rungtynės buvo nukeltos. Arado Uta klubas su Modestu Vorobjovu tolsta nuo Rumunijos čempionato atkrintamųjų varžybų. Per 3 gegužės mėnesio rungtynes Uta sykį laimėjo, tačiau 2 patyrė nesėkmes. Vorobjovas visose 3 rungtynėse žaidė nuo švilpuko iki švilpuko. Vytas Gašputis ir jo atstovaujamas Dunfermline klubas ateinantį sezoną Škotijos Premier lygoje nežais. Atsakomasis ketvirtfinalio rungtynes dėl patekimo į stipriausią Škotijos lygą žaidęs Dunfermline 0-2 pralaimėjo Wright ekipai. Pirmoji komandų akistata pasibaigė lygiosiomis 0-0, tačiau šis pralaimėjimas ir užbaigė Dunfermline sezoną. Reikia paminėti, kad šiose rungtynėse Gašputis nežaidė. Albanijos superlygoje Rolandas Baravykas buvo paliktas ant Kukesi klubo suolo, o jo komanda išvykoje net 3-0 įveikė Apolonija Fiera ekipą. Tai buvo antroji Kukesi pergalė iš eilės, po kurios klubas su 42 taškais užima 6 poziciją. Pergalė aukščiausioje Serbijos lygoje iškovojo Justas Lasickas, o jo atstovaujamas Voždovats klubas namie 4-2 nugalėjo Napriedak ekipą. Lietuvis šiose rungtynėse žaidė 85 minutes, jo komanda po pergalės su 47 taškais pakilo į 10 vietą. Po traumos pasveikęs Fiodoras Černychas sugrįžo į Baltstogės Jagiellonija gretas, bet buvo paliktas ant suolo, jo komanda išvykoje 1-3 nusileido Gorni klubui. Likus vienam turui iki antrojo rato pabaigos, Jaga užima 11 poziciją. Dėl Černycho atstovaujamas klubas negali laimėti 5 rungtynių paeiliui. Su šia žinute apie Lietuvos rinktinės kapitoną šią apžvalgą baigsime. Jei patiko, leiskite apie tai žinoti, spausdami patinka. Iki!